Mano va, tai mūsų naujas prekinis ženklas, kurį įsteigėme tik šiais metais, 2018. Iki šiol buvom žinomi kaip OB pavėsinės. Savo veiklą pradėjome 2006 metais. Mūsų įmonė gamina pavėsinės, vasarnamius, pirtis ir kitus sodui skirtus gaminius, kuriuos eksportuojame į užsienio šalis. Tačiau didelį dėmesį skiriame ir vietinį Lietuvos rinkai. Gamybai naudojame kokybišką žaliavas, domimės naujovėmis, dalyvavome seminaruose ir tarptautinėse parodose. Nuolat tobuliname savo įrangą ir tikriname darbo kokybę, kad galėtume pasiūlyti kokybišką ir geriausiai jūsų poreikius atitinkantį gaminį. Monatroba – tai karkasinis modulinės namas, suprojektuotas atgabenti ir įrengti per vieną dieną. Šiuose nameliuose yra visi inžineriniai tinklai – elektros laidai, vandens ir kanalizacijos jungimieji vamzdžiai, todėl juos bereikia tik prijungti. Į paketą jau įtraukta visa reikalinga įranga – baldai ir buitinė technika. Pagrindinis projekto privalumas yra pilnas užbaigimas gamykloje, todėl tai gali gerokai pagerinti kokybę ir sumažinti jo kainą. Šio modelio namo gamybai prireiks nuo 6 iki 10 savaičių, priklausomai nuo pasirinkto dydžio. Stengiamės kuo kompaktiškiau išdėstyti visą patalpą, kadangi norisi, kad būtų daugiau erdvės, nors ir tikrai mažame 24 būtent kvadratų pastatėlėje. Viską stengiamės išdėstyti taip, kad tiesiog būtų ranka pasiekiama ir niekas nemaišytų. Kompaktiškai įstatėme virtuvėlę. Šiais laikais, kad ir pirties namelyje, tikrai reikalinga ir virtuvėlė ir kažkaip tai pasiruošti, užkandį, pasibūti. Tai tiesiog kompaktiškai įdėjome mažą virtuvėlę su indukcinė kaitlente, kurią kada jos nereikia, galima tiesiog pakabinti ant sienos, o naudojimui pasidėti būtent ant paruoštos vietose. Einant toliau, galima pamatyti mūsų visą dušo patalpą. Dušo patalpą įrengėme plačiai, vis dėlto tokioje patalpoje irgi norisi erdvės. Pritaikėm kuo patogesnį variantą tam, kad būtų tiesiog dušas įeinamas, patogus, niekas neapkrauta. Ir be abejo įtaisime pirtį, kuri yra padengta visą juodalksnio medieną. Kiekvienas elementas yra būtent pagamintas iš juodalksnio medienos, kuri labai puikiai laiko šilumą. Šioje pirtyje galima talpinti iki 4-6 asmenų. Jeigu dviese, galima atsigulti, atlikti visą pirties ritualą perimo ir tiesiog pasimėgauti šitais malonumais. Esant poreikiui turėti drėgną pirtį, yra paruoštas 30 litrų boileris vandeniui, kuris statomas ant kamino. Ir šitokio kiekio vandens pilnai užtenka visiems pirties malonumams. Pasimerkti vantas, apsipilti akmenis, be abejo apsiprausti pačioje pirtyje.